prasme. Eik tu. Čia šūvis buvo visiškai šalia. Aš net... Ta prasme, aš fanas žaibų, audrų, bet taip šalia niekad nėra trenkę. Blyksnis ir iškart trenkė. Ta prasme, čia buvo visiškai šalia palapinės kažkur. Bet gal net ne į žemę, nemanau, kad pasiekė. Nors gal ir pasiekė, aš nežinau, kažkokį medį. Čia aplinkui yra aukštų medžių, bet nėra šalia tie, kad... Ne, kad šalia aukštas medis čia nelabai yra. Fuuu, eik tu savo. Ta prasme, nieko panašaus gyvenime nesu patyręs. Žiauru. Filmas. Ir prieš tai buvo labai irgi panašus. Įsijungiau kamerą. Galvoju, lemba, kad tokį užfiksuoti ir tada po kelių sekundžių. Pirmą kartą gyvenime telefone paspaudžiau dėl žaibavimo lėktuvo režimą. Žiauru. Tokios nakties nesu turėjęs. Tai ką aš aplinkui save galvojau, tai va, jo, tik tais va šitų porą medžių ir šitie va, kas aukščiausia. Bet tai partikalė, ta prasme. Ten šūvis buvo. Šūvis. Jau po to va šūvio, tai net toksai drebulys paėmė. Ir taip tu maktai, bliksi, bliksi, ir tu nežinai, čia kals dabar, ar ne kals. Buvo kažkas tai tokio. Toksai audros sukūry centre. Gerai. Dviratukas ten virto. Nu, vėl labai stipraus nebuvo, tai nebuvo jam ką virst. Nuplautas dabar. Net neįsivaizduoju, kas ten per aparatas praplaukė ir kokia jo paskirtis. Dabar su Vytautu derinam, kada man į Džakartą geriausia atvykti. Nes paskui planuojam lėkti į Krakatau ugnikalnį, o tiksliau. Kadangi Krakatau ugnikalnis yra sala, tai reikia plaukti, reikia užsakyti turą. Tai kadangi aš kaip ir planuoju ant kito savaitgalio, tai man geriau prieš savaitgalį. Tada ir Vytauto su Linu nedirba. Bet geriau, kad iki savaitgalio aš spėčiau susisukti, tai dabar galvoju gal bandyti keltis kiekvieną dieną, tarkim 6 ryto, išjudėti 7 ryto. Nes, pavyzdžiui, išjudėjau šiandien tik tais 9, tai jeigu kiekvieną rytą išjudėčiau 7,
Tai man iki Džakartos apie 10 dienų, tai susitaupytų laiko ir gal pavyktų penktadienį kitą atvykti. Tada jau šeštadienį arba sekmadienį būtų galima plaukti į Krakatau. Tai žiūrėsim. Nu, jei nebūčiau apsėgęs, tai būtų viskas čiki. Dabar reikia truputį man pasispausti. Kalbant apie žaibus po šiandienos ryto, tai dar yra toks dalykas. Turbūt daugelis jūsų esat irgi girdėję, bet klausimas, kiek iš jūsų matė, tai yra kamoliniai žaibai. Tai aš tik žinau vieną vienintelę istoriją su kamoliniu žaibu, tai man mama ją pasakojo, kaip jinai jaunystėje matė kamolinį žaibą sodose, kuris praskrido pro kiemą ir paskui nu gatvelę nuredėjo ir patakė į namą ir sudegė namas. Tai net mokslininkai nėra tiksliai žinantys, kaip tas kamolinis žaibas susidaro. Tai gal jūs kažkas irgi esate matę kamolinį žaibą, tai šiaip įdomu, kokia buvo jūsų patirtis, tai parašykite komentaruose, nes čia toksai žiauriai retas reiškinys. Aš pats jo irgi nesu niekad matęs. Yra nuotraukų, man atrodo, Google. Irgi ne per daugiausiai, kaip tas kamuolinis žaibas atrodo. Jų dydžių visokiausių būna. Nuo teniso kamuoliuko iki jogos pripučiamo kamuolio. Tokio dydžio tie šitą kamuoliniai žaibai. Bet jie tokia iš kažkokios kitos dimensijos. Tai va tokį pamatyti, tai jau tikrai būtų išlošimas gyvenime, bet čia tokį reiškinį pamatyti, nežinau. Gali matyti ugnikalnius veržiančius, tornadus, cunamius, daugiau šansų negu kamuolinį žaibą. Reik stot valgyt? Nu, dar paminsiu, turiu kiam kilų. Reikia dar 10. Bus galima stoptelt. Myguren. Išaut, no pedas. No pedas, no chili, no spicy. Mahoin. Mahoi, reiškia prašau, please. Kažkas čia buvo. Kad viskas dviem eilėm. O, vaikeli. Kažkas tikrai buvo. Nu va, dviratis pasitarnauja. Per kamštukus. Okei. Toliau tęsis. Wow. Dar tiek nemačiau. O, ir policija stovi. Ar čia bando ištraukti nuo tautrosios? Lenda. Wow. Stiklas. Jo. Jo. Su šitu panašu, kad kaktomušo susimušė. Jo, va, priekis muštas. Liuksą rodo policija. Crazy. Sakau, jie važinė kaip bepročiai. Okei, okay, kylam. Tik motoroleriai pravažiuoja. Nu dabar ten neaišku, kiek užtruks ištraukta kamštį. Tai dabar furos ir lengvosios strigusios. O, brolyti. Sveikas atvykęs į kamštį. Fuh.
kaip visi klauso to, kas nesaunė, žinokit. Tokios va vaikiškos muzikos. Jiems čia geras bytas. Dar vienas smagus nusileidimas. Jau reikėtų ir atsikert. Buvau pavalgęs po 5 km, bet jau turiu 7-9. Žiūsta burna. O, kas čia per kelias? Porai šoviau arbatėlės šaltos. Prieš įstatymą namą. Jo. Ką toliau ant keliuko? Neblogas kelias. Čia dar. Taip, 8 kilų turim. Dar bent 25. Bent 25 dar. Manau, čia bus gerai. Žodžiu, biški tokiai ekstazijai umynių dviratį. Ir nelabai pasilikau laiko to ieškojimo stovyklavietėj. Ir žiūrėjau pusės šešiojų, čia tas laikas, kada reikia stoti gan griežtai. Tai tiesiog paprastai užmačiau tokį šunkeliuką nuo kelio. Nusukau, pravažiavau gal vieną ar du gyvenamus namus. Ir viskas, dabar čia nais kažkoksai pusiau tokia plantacija, tenais kažkokia stoginė. O aš čionais su dviratuku įvažiavau ant tokio nedidelio skardelio. Manau, bus gerai. Neturėtų čia kažkas labai gal priekaištaut, kad praleisiu naktį. Pakankamas sausa atrodo. Čia nusimėsiu mano palapinę su vaizdu į palmės. Tai va, kaip ir sakiau, dėl tų vaizdingų nakvynių, kad, nu, sudėtinga ypatingai tarp palmių rast kažką tokio. Aišku, šiaip čia nais yra egzotika, bet man tai jau akis pripratus, tai čia man jau nieko nauja. Mėliau į fjordą turėčiau vaizdą. Nu, tai šiandien 106,5. Sukilimas irgi normaliai. Žodžiu, puškavau. Būčiau atsikėlęs dar anksčiau, išvažiavęs anksčiau, būtų dar daugiau. Norėtųsi prisėsti biškį pačilin, bet jaučiu, kad jeigu labai sustosiu, tai uodai pradės dirbti savo darbą. Jau dabar dirba savo darbą uodai. Tai reikės nesnaust. Nu, Vytautas sakė, mano kelionės antra pusė, antra dalis, tai bus visa Džiava, Bali, Lambokas, Tengara ir Komodo bus įdomesnė. Nu, man irgi taip atrodo, nes visų pirma daugiau salų pravažiuosiu, tai jau vėl kažkokia įvairovė,
tiek gamtos, gal tiek ir žmonių tas dalykas. Nu ir šiaip, ką aš žinau, čia kai su Matra varai 2 mėnesius, tai nu, tas kraštovaizdis visur panašus. Ir žmonės, sakė, bus draugiškesni. Nu, ta prasme, ir čia draugiški, tiesiog erzinantys. Tai visai laukiu, kada prasidės Javos maršrutas, nors iš kitos pusės truputį mane baugina. Sumatroje 50 milijonų gyventojų, o Džiavoje 110. O sala ženkliai mažesnė, tai realiai viso šito eismo, ką jūs dabar matot ir girdit, kai aš važiuoju dviračiu, turėtų būti bent 2-3 kartus daugiau. Tas truputį mane gazdina. Biški Balėje bus ramiau. Tiesa, dėl Balio pamiršau pasakyti jums, kebra, jau išleido straipsnį, skaičiau, kad nuo kovo 7, kas jau buvo prieš 3 dienas, Balis paleido kaip ir vizas turistinės ir nebereikia karantinuotis, užtenka turėti 2 skiepus ir neigiamą COVID testą ir nebereikia jokių karantinų ir vietoje gaunate vizą. Jeigu ta pati viza, kokia anksčiau visą laiką būdavo, tai 1 mėnesiui nemokamai, tai sakė valdžia, kad šitą dabar sistemą jie taikys iki balandžio 1, ir jeigu viskas pasitvirtino, nes nu realiai Balis tai gyvena vien iš turizmo, jeigu šitas dalykas pasitvirtino, nuo balandžio 1 jau pilnai ten užtvirtinti šitą sistemą ir jau bus visiškai laisvas turizmas Balyje. Ai, beje, tas dar ne visom valstybėm, va kame esmė. Tai kol kas dar Lietuva neįeina, tai sėkit naujienas, tai jeigu viskas pasitvirtins ir jiems tenais nebus kažkokių masinių susirgimų, tai nuo balandžio 1 kaip ir visam pasauliui Balis bus jau vėl visiškai atviras, tai va gal kažkas galvojo ir pakeliauti ar tiesiog padirbti iš namų iš Balio. Tai žinokit, va turėsi tokią galimybę, manau čia jie nespaus labai, nes jiems reikia tų turistų, tai turėkit mintį, kad nuo balandžio 1 turbūt, kad Balis atsidarys taip kaip buvo 2019 metais. Jo. Nu, odeliai, už tinkliuko, ne? Blema, čia žinokit, hebrytį tokį odiną įlindau. Bet laimiai spėjau visus užsimušt, jūs dabar galite už tinklo skraidyti. Bet kol prausiausi, tai kojos buvo labai labai skaniai nusektos 100 uodų. Kažkaip prisiminimai grįžo į Suomiją. Nu, plema, negaliu apie Suomiją tik taip šnekėt. Kiekvienoj kelionėj būta tų uodų. Dunojus, Skandinavija, Balkanai, nu visur. Čilė. Nu, Čilė, sakykime, beveik nebuvo uodų. Jo, tai tinkama valstybė. Antra, turbūt Skandinavija. Buvo, bet nedaug. Na, o Dunojus turėjo uodų zonomis, kaip kada. Aišku, turbūt Indonezija tai lenkia visas valstybės, nes, nu, vis tiek. Pats tas klimatas. Drėgmė, šilma, nu ir ko bereikia, ir plantacijos palmių, visur lapuočiai, jokio spygliuočio. Nu tobula vieta uodam. Čia jau jų išvengti nelabai pavyksta, nu aišku, nebent mieste esi, bet nu mieste aš nemiegu. Jo, tai dėl Balio šiaip įdomu kokia bus jų politika, ar jie kaip tik kels kainas bandydami atsigriebti už tuos 2 metus, ar atvirkščiai bus pakritusios kainos. Nu va dabar Vytautas prieš kokį mėnesį buvo su drauge, su Nyje, Balyje. Tai va bus galima paklausti, kaip jiems sekėsi. Aišku, jie, nu, paturistavo, aš sakykime, ten jau su ryžių supynėse nesisupsiu. Bet aš toksai, kai minsiu, va, Balyje būsiu už kokio gero mėnesio, tai va, kai ten minsiu, tai tokį labiau street life'o bus galima pamatyti, jūs pamatysite. Tai va bus įdomu palyginti, kaip buvo ir kaip dabar yra. Jo, bet šiaip sala pati mėnesiui 2 su motoroleriu, tai
super paturistauti, yra ir ką pamatyti, ir žmonės normalūs. Vienintelis dalykas, tai bilietas būna brangiausias, tai ten tarp 600-700, gal dabar pakilusios kainos, nežinau. Jau vakarėja. Nu, kaip lis šią naktį, duožai buvo ar ne duožai buvo. Žinokit, manau, kad lis, o dėl žaibų gal ir nebus, bet manau, kad lis. Duodu 9%, kad lis. Nusikirtau keletą lapų bambuko, tai pasidariau tokį savo kilimėlį, ant kurio nusimaudžiau, tai kojinį išsitepliojau. Žodžiu, viskas iš gamtos, net ir kilimėliai. Nu, kalbant apie kilimėlius, tai reikės nepamiršti tuos pas Vytautą esant, kai pasieksiu Džakartą čia už geros savaitės, kad tenais užsisakyti kilimėlį, nes šitas lemačkis su tuo guzu. Kol kas aš jo labai mažai pučiu, biški miegu kiečiau, kartais liečiu su savo klubais žemę, bet tas guzas nedidėja, tai ačiū Dievui. Nes jeigu jisai ten didėtų, tai visio jau nebūtų įmanoma miegoti ant kilimėlio. Reikėtų miegoti ant išleisto, tada būtų tikrai kieta. Kažkaip čia man taip užeina, nusimaudau. Įlendu į palapinę, dar išsimušu keletą uodų ir bam, tai prakaitas išmuša. Nu ir muša kokius, nežinau, 10-20 minučių. Tada po truputį gal atsikvėpuoju, gal pulsas pakrenta ir nustoju prakaituoti. Bet tas va pirmos 10-20 minučių tai būna šlapė. Iš blauzdų, iš šleškų, iš nuo rankų, iš veido, visur prakaitas eina. Tai taip nežinau, kažkaip įdomiai. Aš tiek būna neprakaituoju ant dviračio. Aišku, gal ant dviračio nejauti, vėjas viską nudžiūsta. Bet va taip nusimaudau va po puteliu, įlendu į palapinę ir puf, tokia banga prakaito. Aišku, tas gerai, kad mano kūnas jau švarus, nes gal nelabai matosi, bet kai aš tai va maudausi jau po buteliu, tai ranko šiaip būna visos tokios suodinos nuo automobilių, tai stengiuosi nutrin, nuvalyti, tai nes realiai va rankos, tada blauzdos ir veidas daugiausiai visų purvo apsineša nuo gatvės, paskui marškinėliai, tai jau mano, sakykime, kūno apsaugo nuo to purvo ir šortai irgi apsaugo nuo visų tų smalkių. Nu, tik tais prakaitas, bet tai čia baika. Bet va, kai ant rankų, ant blauzdų prakaitas susimaišo su tom visom dulkiam, tai ne kažką. Tai dabar, kai prakaituoju, tai baika. Žinau, kad čia tik vandenukas. Kalbant apie vandenį, reikia gert. Ką, už kelių dienų bus lygiai kaip 2 mėnesiai, keliauju dviračiu, nes išmyniau vasą sausio. Sausio 15 pradėjau savo minimą, tai va, tuo į kovo 15, 2 mėnesiukai. Panašiai ir planavau aplink Sumatrą tiek laiko. Trečia pagal dydį sala pasaulyje. nemaža iš tiesų. Gerai, bičiuliai, gero jums vakaro, palisėkit. Tikiuosi, jūsų diena buvo įdomi, turininga. O jeigu ne, tai pasistengite, kad togas būtų. Nesvarbu, kad, ta prasme, kad ir vyksta karas, bet vis tiek negalima pasinerti kažkokią, nežinau, sąstingį savo paties, reikia vis tiek veikti, daryti. Žodžiu, progresuotai susiimkit, kas nesusijėmė. Ir susitiksime rytoj šitam uodinę. Reiks, nu, ryte dingsti uodai, tai bus gerai. Tai va, ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit. Ir viso.